Lenkijos gynybos ministerija pranešė, kad nuo rugsėjo 1-osios du jos karo lėktuvai F-16 patruliuos Slovakijos oro erdvę. Apie savo sprendimą užtikrinti Slovakijos oro erdvės saugumą, kiek anksčiau pranešė ir Čekija, kuris siūs šiam reikalui savo Saab JAS-39 Gripen. Abi šalys saugo Slovakijos oro erdvę iki kol pastaroji valstybė gaus 14 savo užsakytų naujųjų F-16 lėktuvų. Kontraktas dėl F-16 įsigijimo buvo pasirašytas 18-aisiais, o lėktuvai turėtų būti pristatyti iki 24-ųjų. Lėktuvų pristatymas buvo pavėlintas 1 metais dėl koronaviruso pandemijos. Bendra kontrakto suma – 1,6 milijardo dolerių. Slovakija padovanojo visus 11 savo turėtų MiG-29 Ukrainai. Slovakija jau anksčiau perdavė Ukrainai oro gynybos sistemas S-300, 4 sraigtasparnius Mi-17 ir 1 Mi-2, savaeigės haubicas, reaktyvinės salvinės artilerijos sistemas Grad. Prieš savaitę pranešta apie planus perduoti 30 pėstininkų kovos mašinų BVP-1 arba, kitaip sakant, BMP-1. Šias pėstininkų kovos mašinas turėtų padėti pakeisti 15 Vokietijos perduodamų Leopard 2A4 tankų. Savo ruoštų Slovakai pareiškė, kad neplanuoja perduoti savo turimų T-72 Ukrainai.